šios dienos varžybos mane pradžiugino. Džiaugiuosi, kad vyrai kovojo nuo pat pradžių iki pat, galim sakyti, galo. Ir neišėjom šį kartą kaip pralaimėjusi komanda nuo pat pradžių, nes išėjom kaip kovotojai ir tom didžiuojasi. Aišku, padarėm 22 klaidas, tokių žioplų klaidų padarėm, tai va, tas įtakojo tokį biškį pabėgojo galę. Kaip motyvavo savo žaidėjus prieš? Kaip motyvavom? Žaidžiam su viena geriausia Lietuvos komandų, ką čia be pamotyvuosi. Sako, eikit vyrai ir parodyt, kad gali žaisti krepšinį. Nu, tai pasirodo, mes dar ko gero galim žaisti krepšinį. Tai labai džiugina, gal jiem biškiui psichologiškai nusimsta toks spaudimas, gal jie pradės savim pasitikėti, nes tikrai manau, kad treniruotis tikrai yra potencialo ir dirba gerai ir gaunasi. Tik aš manau, čia tas psichologinis stabdis būdo. To labai prastai pataikydavo, šiandien kritiškai tikrai buvo vienas pagrindinių ginklų įrampimas ir Gardauskas pataikė, čia tokia diena ar tiesiog parodė potencialą? Šiaip jie per treniruotės gerai pataiko, tik ir per Drūkšės varžybos žaidžiam mes tikrai gerai metantį komandą būdam, bet kai ateina rimtos varžybos, kai tu jau neturi kur trauktis, nu biškiai tada, sakau, sudirba ta psichologija ir pataikymas paprastėja. Iki to trūkdavo ir iš žaidėjų didesnio geresnio vadovavimo komandai šiandien Savetskis. Esmė tame būdavo taip, kad mes po praleistų taškų mes labai lietai įsimesdom kamulį. Ir čia būdavo tokie, jie labai ilgai pergindo dėl tų praleistų taškų. Dabar mes turim tokią taisyklę treniruotėse per varžybas, kad įmetė, neįmetė, greitai įsimetam kamulį ir negalvojame, einam į polimą. Tai gal tas šiek tiek jiem padėjo, jiem tinka labiau greitas krepšinis ir mes tą žaisdavom. Tai aš manau tik dėl to, kad mes pagreitėm šiek tiek žaidimą. Gan keista šiame sezone su pražangu. Tarkime, su Vytautu prisirinko į žaidėjų pražangų, Klaipėdoj sakėt, kad per mažai pražangų buvo, šiandien vėl pražangų bėda buvo. Šiandien pasakiau, kad nemestų lengvų taškų, geriau visi įsibaudojom po 5, kad nepridėliotų ten ir neprikartotų. Tai va tik tiek, gerai, kad tą išgirdo. Trenerio komanda dar pasikeitimų, galima tikėtis kažkokio, ar ta komanda gali laimėti? Kol dar sezonas nesibaigė, taigi visada gali būti papildymų.